Sveiki sugrįžę po reklamos pauzės, Sportas LT, Sport 1 eteryje ir ateitis Cup 2012. 2003 metų vaikų futbolo turnyras, vieni jauniausių, ar patys net jauniausi, kurie pasirodė iš tų septynių dalių, septynių skirtingų amžiaus kategorijų, ir čia yra viena iš trijų laidų, antroji iš trijų laidų, kurias mes rodome Sport 1 eteryje. Priminsiu, kad su manimi ateities futbolo mokyklos treneris Romas Juknevičius, kuris pirmoje dalyje daug pasakojo apie devynmečių mokymą ir panašiai. Dabar pakalbėkim apie jūsų paties, sakykime, mokymasi. Yra tekę, žinau, dalyvauti seminaruose, kai atvyksta kitų šalių mokytojai, kurie perteikia savo pavyzdžius. Galit kažką išskirti iš tų pamokymų ir seminarų? Matot, yra truputėlį kartais situacijos tokios ne tai, kad neaiškios, bet, sakykime, dabar atvyko konferencija paskutinė vaikų reiškas futbolą. Buvo pakviestas belgas ir italas, lietuvių žemės žmonės iš UEFA. Tačiau perimti jų patirtį, tai yra mums tiesiog ne tai, kad nerealu. Paklausyti, aišku, yra gerai, bet jų pati sistema, kalbant, visos 10 tūkstančių trenerių. Jų masteliai, jų galimybės tiesiog yra netolygos mūsų, sakykime, yra. Mūsų, sakykime, sistema atrodo kol kas. Tai turbūt nėra apie ką ir svajot, kad čia mes svajojam, kaip čia bus gerai, kaip mes čia užauksim, kaip čia dabar viskas kyla ir panašiai. Aš manau, kad tų pagerėjimų vis dėlto yra. Yra, kadangi kas liečia infrastruktūrą, rajonai, sakykime, išskirtinai, tai skirtingai nuo Vilniaus, kur, bet vis dėlto Vilniaus regione apie penktadalis Lietuvos gyvena ir baisi situacija yra su infrastruktūra. Tiesiog vaikus nėra kur treniruoti, iš tikrųjų. Tačiau rajonuose tos galimybės yra, tačiau ten yra kita bėda, tų vaikų nėra tiek daug, galbūt, kiek reikėtų. Ir tiesiog mūsų ta sistema, kad jinai įgautų tokį stabilumą, tai tiesiog yra šiai dienai tik tai sėkmės rezultatas. Galit pasakyti, kokiu būdu yra renkami vaikai? Ar tik tie, kurie čia pamatė kažkur, kad o, yra futbolo mokykla, ateitis ateina, ar treneriai, dar kažkas važiuoja, kviečia, prašo? Negaliu pasakyti, kad šiuo metu yra kažkokia tai inercija, tačiau mokykloje ateities aš jau dirbu 8 metais su pertrauka. Ir per tą laiką, sakykime, buvo dienų, kada tikrai tų vaikų nebuvo galbūt tiek daug. Tačiau paskutiniu metu pas mus mokykla pastoviai papildo vaikai, kadangi jau gavosi kaip ir tradicija, mokykla yra gana žinoma, bent jau Vilniuje, sakykime. Tačiau kas yra tikrai labai gerai, kad aplinkui yra dar žymiai daugiau mokyklų, vis teigiasi daugie. Aš šito žiūriu tikrai pozityviai, kadangi skaitau tai konkurenciniai kovoj, vis dėlto kažkas tada ir tobulėja. Čia kaip ir neturint gal ir ypatingų sąlygų, tačiau vis tiek konkurencija yra didelė Vilniuje ir, sakykime, viena tokia iš tų pagerėjimų, aš vis dėlto matau, kad vaikų vis dėlto daugėja. 2003 metų Lietuvos čempionatas. Ko galima laukti iš jūsų vaikų, kuriems tarptautinis turnyras parodė, kad tobulėti tikrai yra kur? Matot, yra mūsų komandai, bent mano, sakykime, komanda šiuo metu tikrai nėra nei labai pajėgi, ar, nesakykime, dar netgi nežinom savo vietos, kadangi šito amžiaus vaikai žaisdami, sakau, aš dabar mažai ką tu vietoj galėčiau pasakyti, tačiau lygint tokio amžiaus vaikus, tai yra labai, labai sudėtinga, kadangi dar tokiam amžiui ta komanda, sakykime, tie vaikai gal vieną dieną geriau sužais, kitą dieną blogiau. Vis dėlto dar mūsų tie įdirbiai nėra tokie dideliai padaryti, kad mes galėtumėm taip pažiūrėti nuosekliai, ar tikrai jau įvyko tai, ką mes planavome. Bet vis tiek tiksla, vizija kažkokia tai turit? Taip, aš manau, kad komanda vis tiek jinai dar turi ir pasikomplektuoti, kadangi mūsų, sakykime, 2003 metų komanda yra tie keli vaikinukai. Įsivaizduok, kad reikėtų žaisti prieš varžovus, kurie treniruojasi 4 metai, o mano vaikai, sakykime, pradės spalio mėnesį lankyti. Tai toj vietoj mes ir, aišku, ne tai, kad nusileidžiam, tačiau aš manau, bėgant laikui, vaikinai tikrai, berniukai, matau, kad dega to futbolo nori. Aš manau, kad jie savo laiku pažengs į priekį. Aišku, galbūt
nėra tokių didesnių tikslų, kad ir su tėvais kalbi, irgi supranta, kad mes neturim, sakykim, tikslo dabar va, tapti iš kart, tai turi būti ir planas padarytas, jeigu susiki kažkokio tai ypatingai konkretaus rezultato. Tačiau pirmoji, žaisti tą futbolą, mokintis jo to paslapčių, tai yra procesas, kuris jauniem berniukams, sakykime, ir vėliau vaikinam, yra be galo svarbus, kadangi jie žaisdami tą futbolą, mokindamiesi kaip ir kiekvieno, sakykime, darbą, darydami jie tam asmenybėmis, jie yra ugdomi kaip žmonės, tai yra, aš manau, gal net vienas iš pagrindinių yra uždavinių, kad tiesiog tas užaugtus normalus, kaip sakys, žmogus, kuris supranta ir sporto reikšmę, kuris yra išvystytas ir moka ir komunikuoti, tiesiog šiuolaikinis žmogus yra užaugtus žaidimas. Dar vienas dalykas ir dar viena žmonių kategorija yra tėvai. Visada galvoji, kad tavo vaikas pats geriausias ir yra dalykas, kai nesiseka, ar ne, kai komanda yra akivaizdžiai dar silpnesnė prieš kitus, tu pralaimi priekaištai iš tėvų. Dažnas dalykas. Nu, ačiū Dievui, iki to laiko, kiek aš Vilniuje esu dirbęs, neturėjau tokių priekaištų, kadangi aš manau, kad vis dėlto pas mus yra pasitikėjimas, bent jau iki to laiko nebuvo tokių atvejų, kad, sakykime, ateitum. Jeigu kažką tai darai, aš įsivaizduoju, tai mes vis tiek tėvai, vaikai, aš kaip treneris, nu, esam komanda iš tikrųjų. Jeigu šito rezultato tu nepasieki, tai tu, aišku, gali gauti visokių situacijų. Tačiau jeigu tu dirbi kaip komanda, o komanda, futbolas yra žaidimas, jis vyksta valandą, jis vyksta 2 valandas. Po to gyvenimas tęsiasi, reikia išlygti visiems, kaip sakyti, ir draugiškiam, ir vėl reikia keltis. Aš ir vaikams savo sakau, kad jeigu nori būti sportininkai, turėkite menigo tiek pralaimėjimas, tikras sportininkas, tai per gyvenimą, jisai pralašės, turi vėl norėti naujos kovos, naujo iššūkio, kadangi tokiu atveju gali kažką tai pasiekti. Bet vaikams tą padaryti kartai sudėtinga? Kalbos nėra, kad yra sudėtinga, kadangi tenka susidurti tikrai su skirtingo meistriškumo. Šių metų vasario mėnesį dalyvavome Lyga Cup, mano 26 metų auklėtiniai dalyvavo. Tai kada tu žaidi su tuo tokiam Vosports akademija, reiškia, kuri yra jau pasirinkę futbolininko kelią, kuriuos investuojami didžiuliai pinigai ir galimybė su jais parungtyniauti, tai čia yra išskirtinis atvejis. Ir, sakykime, tikrai mano vaikinai, mačiau, kad buvo laimingi, man ir pačiam buvo malonu, jie mūsų labai jau taip stipriai nesutriuškino, sakykime, parungtynių netgi anglutinai pagyrė, kad tikrai labai kovido komanda, tikrai pasipriešinom. Ir aš manau, kad tai yra pasitenkinimas, kadangi kažką tai padaryti, būti pastebėtam, tai turėtų būti normalus kiekvieno vaikyto, kiekvieno futbolininko tas noras. Bet įsivaizduoju, po tokių rungtynių tas treniruočių įsivedimas turėtų būti žymiai didesnis, kada tu žaidai su Tottenham Hotspurs. Žinot, kaip yra, aišku, yra kiekvienas žmogus yra skirtingas ir, sakykime, tarp tų pačių vaikinų ateina laikas, vis dėlto grupės būna pradžioje žymiai gausesnės, tačiau nuolatinis tas darbas, tai tu tobulini save ir jeigu tu pavargsti, kartais būna vaikinų, kurie pasitraukia, kadangi galbūt jie jaučia, kad šito gal nepadarys, kadangi ne kiekvienam yra lemta. Ir aišku, tai apsprendžia ne vien tik charakteris, bet kartais tiesiog nėra galbūt galimybių. Labai gaila, kad taip nutinka, tačiau aš galiu pasakyti, kad matau ir Vilnių, ir buvus, ir ankstesnių auklėtinių, kurie, sakykime, žaidė galbūt neypatingą, tačiau to futbolo žaidžia sekmadienio lygų, jie susitinka, bendrauja, likę draugais yra, skiriasi, vieni universitetus baigia, kiti galbūt kažkokia tai kitą veiklą vykdo. Tačiau tas bendravimas, tai šitų dalykų, o kur tu gali daugiau išmokti, reiškia, tai va, kažką veikdamas, o futbolas tai tiesiog yra, žaidžia visas pasaulis, tu gali paminti visą pasaulį. Palėtėt 1996-uosius, 96 metais gimusių savo auklėtinius, galbūt ir grįšime šiek tiek, tačiau palyginkit 96 metai, 2003-ieji tas darbo pobūdis. Praktiškai pradėjau beveik taip pat iš tikro, kadangi atėjau. Aš turiu minį, vat šiais metais, kai vieniems jau 16, kitiems 9, štą turiu minį. Ta prasme, kaip skirias darbas? Tai
tuo metu, sakykime, mes pradėjome irgi beveik nuo nulio, iš tikrųjų. Kaip komanda tokia buvo, vaikinukai irgi 8-9 metų. Ir tiesiog mačiau irgi, kad jie degė, jie norėjo, žinokit, ir lengva yra padėti tam, kuris nori, kuris stengiasi. Aš manau, tai yra pagrindinės prielaidos, tai aš sakyčiau vaikam ir visus vaikus, kuriuos treniruoju, aš tikrai juose žiūriu pozityvių dalykų, ir kadangi nu, nėra tokių vaikų, kuris kažko tai nemokėtų, galbūt kažkam sunkiau sekasi. Kada komanda jau susidaro sportinė, kuri labiau motyvuota, tai aišku, jau kartais kurie vaikinai neišlaiko to reikalavimo, tačiau nesam nei vieno, ne tai kad išvarė ar pasakė, tu ten negali. Paprasčiausiai stengiasi kartais. Tai vyksta ne tik atsisveikinimas, tačiau, sakykime, vaikinas paraleliai vykdo dar kažkokią tai veiklą, jisai galbūt yra, kokia dar turi pomėgį ir jis galbūt kitą kartą futbolui palieka jau žymiai labiau rezervuotą laiką ir aišku negali siekti pasiekimų. Tai vat šitų vaikinų, kurios dabar vat pradėjo treniruoti, tai mečia, dešimtmečia, tai berniukai, aš matau, kad kai kurie dabar jau turi gebėjimų kažkokiam tai kažkokiam tai netgi pozicijom, sakykime, vis tiek matai, kaip ir, sakykime, futbolo žaidikai tie vadinami, kurie valdo vidurį aikštės ir panašiai, tai vis dėlto mano manimo, tai vas ne genetiškai yra, genetiškai, tai sako, žaidiko reikia turėti dieną, kadangi tu negali išmokinti būti konstruktorium, kadangi reikia turėti specialius gebėjimus. Mes čia stebėjome ir dar stebime Ventspilio jaunųjų futbolininkų pasirodymą, dar viena Latvijų komanda, kuriai turnyras irgi nesusiklosti itin gerai, susitikimai tiek su Maskovskaja Zastava. Kas čia iš vis per reiškinys? Matot, yra vis dėlto, kaip mes besistengtumėme, kaip ką bedarytum, kartais, nu, negali sakyti medžiaga, bet, sakykime, yra vaikinai, iš kurių turėtų išaugti futbolininkai. Kad ir didžiausia dėmesį tu gali skirti kitą kartą. Tačiau, nu, neiškrenta, sakykime, ta karta. Nes, žinant mūsų demografinę situaciją, vis dėlto, realiai tų vaikų, kurie galėtų, tai, sakykime, tarp sportininkus ir palyginti su kitom valstybėm, tiesiog, kur yra ir tradicijos yra, ir galimybės didesnės, tai įsivaizduokit, kad kartais kažkokių tai metų, vadinkime, kaip ir nesukrenta. Ir, pavyzdžiui, 9-mečius pats klubas investuoti, pradėti nuo 9 metų, sakykime, kažkokia, o kaip tą vaiką sevešė iš kito regiono, ginės sevešė, tiesiog tą laiką reikia galbūt dirbti, kažkokios tai dėl kelių vaikinų netgi yra kartais komanda daroma, kad tiesiog tas laikas praeina, kadangi jis visokas baigė vaikinai savo tą grupę, ateina 16-17 metų, jeigu tai yra prie rimto klubo. Tačiau, jeigu klubą papildytų pastoviai kiekvienais metais po 4-5 vyrų komandą, tai čia būtų fantastika, to net nėra niekur pasaulyje, kadangi, reiškia, per vieną grupę, galbūt vienas, du vaikinai kartais, sakykime, tai yra labai neblogas rezultatas, kad per 10 metų galima visą komandą atnaujinti. Tai nieko nuostabaus, kad ir tuose klubuose, kurie ypatingą dėmesį vaikams skiria, kartais, kaip sako, neuždėra tų vaikų. Čia kaip Milano klubo atstovai kalbėjo, kad pagrindinė komanda pasiekė 1 iš 400 000 jų auklėtinių visame pasaulyje. Rygos Dinamo ir Minsko Dinamo, dviejų Dinamo dvikova, jeigu Ventspiliui turnyras buvo sudėtingas, tai, sakykim, Rygos Dinamo ekipai jis buvo kur kas sėkmingesnis, kad ir šiuose rungtynėse, kuriuose jūs stebite mėlynais marškinėliais, štai mėlyna apranga vilkintis Rygos Dinamo futbolininkai, laimėjo rezultatų rungtynės 4-1 ir tęsė kovą dėl aukštesnių vietų. Trečioje Sportas LT dalyje ateitis kaip 2012 trenerių mačas.